Graži raudona juosta, kuri tais metais reiškia ne ką kitą, o greitį. Atrodo, tai tikrai labai ryškiai gatvėje tokį pamatę, daug kas turbūt sprandą nusilauštų. Atrodo, BMW'as, nu, kaip šetonas, bet va, nufotkino prie bažnyčios. BMW'as turi Angel Eyes, o čia turbūt Toyota Stoner Eyes. Pavarų svirtis primena kamšetraukį vyno. Sveiki, aš Karolis Birgilas ir jūs įsijungėt vienus pliusus. Nieko nelaukiu ir pradedu iš karto nuo jūsų atsiųstų skelbimų. Rytis, mano draugas, atsiuntė štai tokį pežuką, Peugeot 205 GTI. Iš išorės tai tikrai atrodo kaip ralio automobilis, matosi raliui tikrai ir buvo naudotas. Čia net vat Darius Venskus ir Napolis Venskus su juo važiavo, su Lietuvos vėliavėlėm. Viskas labai gražu. Labai gražus, kaip jį vadina, warpaintas, čia tokios skirtingos spalvos, tokia vaivorykštė graži, balti ratai, nu žodžiu, man tai tas Peugeot, būtent ralio dizainas yra visiškai nunaildino viską, eina ta tokia graži raudona juosta, kuri tais metais reiškia ne ką kitą, o greitį, ir vidui, vat. Lankai yra padaryti, aš aišku, čia gal kitai būčiau daręs šitokį vat, dės skersinį, bet ir kad diržai geriau užsikabintų, bet nieko tokio. Vat yra net, matau, langų apiplovimo skystis perkeltas į galą, gal kad svoris geriau pasiskirstytų, nežinau, bet pati geriausia detalė yra raudonas kilimas. Ir jisai nėra šiaip raudonas kilimas, nes jisai, matau, yra ir ant durelių, ir čia raudona juosta kita ant durelių. Nu, labai gerai atrodo, nes mane visada, kas erzina sportiniuose automobiliuose, kad plikas dugnas, ir jisai, jeigu būna nešvarus, tai visada girdi, kaip skraido žemės į visas pusės. Tai žodžiu, čia sėdė ant raudono kilimo, kaip ponas su sportiniam sėdynėm, va toksai didžiulis GTI vairas. Tikrai labai geras pežukas, tikrai labai gerai atrodo. 4200, kaip už pramogą, manau, nedaug, kaip už automobilį, su kuriuo tik sporte važinėti, irgi turbūt nedaug, bet tik tai tiek galiu pasakyti. Štai Lukas atsiuntė BMW 633 litrų kabrioletas, šeštukas sudėtas su bodykitu, taip pat sudėtas faceliftinis bodykitas. Nu, atrodo, tai tikrai labai ryškiai gatvėje tokį pamatę, daug kas turbūt sprandą nusilauštų. Nesu aš didelis mėgėjas bodykitų, man labiausiai patinka ta, kas sugalvoja gamintojai, bet šitas atrodo tikrai neblogai, visos šnervės, visos žiaunos pagal visus bodykitų vadovėlius. Atrodo, BMW'as, nu, kaip šetonas, bet va, nufotkino prie bažnyčios. Gal taip sugalvojo, gal taip išėjo netyčia, aš nežinau. Savininkas sako, kad 3 litrų variklis neužmušamas, nežinau, aš jau neužmušinėjau, todėl negaliu pasakyti. Atrodo, viduje tai visiškai kitoks automobilis, juodas, tamsus, tvarkingas salonas, be kažkokių didžiulių fanfarų ir kitų dalykų. Sėdynės su atmintim, rekaro, žodžiu, tikrai prifarširuotas BMW'as, BBS'o ratai su net, čia nežinau kaip šitą dalį prie stabdžių pavadinti, bet jinai irgi raudonai nudažyta, raudoni stabdžių šitie. Ir labai įdomu, kad padėjo vat, raktą automobilio, kad matytumėt kokią didžiulę palangę, nes palangė meters, nu ir va dar padangų yra likę. Kita mum jau ne pirmą kartą atsiunčia Toyota MR2. Štai toks raudonas mažasis Ferrario pusbrolis. Netgi Toyota patys neslėpė, kad ėmėsi jie ten to įkvėpimo iš Ferrario ir tikrai atrodo kaip Ferraris, nes yra geltonas ženkliukas. Tai jeigu jūs žinot, ką reiškia tas geltonas ženkliukas su paukščiuku, nes jis yra ir ant vairo, ir ant ratų yra. Aš googlinausi, Wikipedijoje žiūrėjau, Toyota MR2 klubose žiūrėjau, Reddite žiūrėjau, žodžiu, daug labai skirtingų istorijų. Tiesa, tais metais Toyota mėgo ir į selikas dėti kažkokius kitokius ženklelius. Gal to meto mada, gal kažką reiškia, bet vieni sako, kad čia degantis viščiukas, kiti sako, kad čia robotinis, realis, labai daug visokių versijų, tai jeigu žinot, maldauju jūsų, būtinai parašykit komentaruose, ką tas gali reikšti.
Gal jūs patys kažką sugalvosite, nežinau. Žodžiu, 210 tūkstančių pravažiavęs MR-as atrodo kaip Ferraris, netgi va prisegė čekį, kas buvo jam daryta. Čia matau, buvo keistas salnikas arba rebokšlis, kitaip tariant, tai tikrai darbų padaryta. Yra netgi įdėta nuotrauka, vat, sankabos, tepalai, kokie buvo naudoti. Yra nuotrauka iš autoserviso įdėta, va, kaip sankaba buvo keista. Žodžiu, automobilis su tikrai apnuoginta istorija, nu ir, nu vau, kaip atrodo jisai tarptų va, visų Opelių ir Volvakų tikrai išsiskiria ir tikrai iš kilometro atrodo kaip Ferrari. Jeigu tikrai norit Ferrari, ant šito labai gerai užsideda F40 body kitas ir galit pasidaryti repliką. Pats esu matęs vieną kartą ir vos atskyriau. Nu ir va, vėl tas paukštukas visur persekė, tai gerbiamas savininkė, gal jūs žinot, ką čia reiškia, gal jūs galit parašyti. Ir labai įdomus modas, kad vat lempos atsidaro ne iki galo, o biški tokios lieka primerktos. BMW turi Angel Eyes, o čia turbūt Toyota Stoner Eyes, nežinau net kaip pavadinti. Aš irgi šį kartą pasileidau plaukus autopliuse ir, nu, wow, kažkas su tais 4200 turbūt yra magiško, nes jau nežinau, kelintas skelbimas su 4200, bet nuotraukos. Aš visada galvodau, kodėl niekas nededa motion nuotraukų arba judančio automobilio nuotraukų skelbimuose ir galvoju, jeigu pardavinėčiau mašinas, tai pats va taip daryčiau ir kažkas paėmė ir padarė BMW Z3. Naktinės nuotraukos važiuojančios, va tokios, nu, atrodo, tai tikrai, tikrai įspūdingai, tikrai patraukia akį. Dar ten geriau su Photoshop'u ilgiau pasidėjus galima išgauti tikrai kažkokį efektą, kaip iš BMW katalogų. Nu ir viskas, yra tik tai viena stovinčio automobilio nuotrauka, dvi. Čia su visu varikliu matosi, 1.9 variklis, nėra jis ten kažkom labai ypatingas, nėra jis ten, kad gerai važiuotų. Ir šeimininkas sako, kad savaitgalio akcija iki rugsėjo 30-os parduodamas ženkliai mažesnė kaina. Dabar yra spalio 6, tai nežinau, ar dar galioja nuolaida ar ne, bet nu, už nuotraukas, tai tikrai už nuotraukas, va, pliusą gauna skelbimo autorius. Ir kaip visada, kita. Niekada manęs nenuvėlė šita sekcija autopliuse. Savadarbiai kartingai šitas yra priskirtas. Dviejo arklio galių, va toks elektrinis dviratis, elektrinis motociklas gal jį reikėtų vadinti, triratis. Įdomu tai, kad jo galiniai ratai yra varomi du, priekis vairuojasi. Ir apdaila tokia, nu, grynas steampunkas, visiškai čia tokios lempos, tas spalva ruda, šakė matau nuo gero dviračio paimta. Atrodo, tai tikrai kitaip, sakyčiau kitaip, nenoriu išnaudoti žodžiai įspūdingai visų limitų. Tai čia ir va kažkokie voveraitė nupiešta ir kažkokie yra krumpleračiai. Nu, žodžiu, tikro steampunko fanam ir, ką žinau, Andriaus Tapino Vilko valandos skaitytojam turėtų patikti. Bet dalykas, kuris tikrai patraukia mano akį, tai yra tai, kaip tas važiuoja daiktas. Nenoriu jo nei motociklų, nei triračių vadinti. Žodžiu, jisai, kai važiuoja, tai pasisuka visas korpusas ir ratai tarsi, va, važiuoja savo trajektoriją, man net užliuoja mano galvą žiūrint. Esu kartą važiavęs su panašiu įrenginiu, svinkar vadinasi, tai tikrai keistas jausmas. Žodžiu, kaip nuo motociklo nenugriusit, bet važiuodami jausitės kaip ant motociklo ir laužysit sprandus aplinkiniu. Tiesa, dar reikės pasiaiškinti, kodėl už šitą daiktą sumokėjot 6000, bet čia gal lengviausia dalis. Dar vienas kita, tikrai autopliuse nėra tokio pavadinimo kaip Panther Calista. 86 metų rankų darbo aliumininis automobilis su būtent jam sukurta plieninė važiuoklė. Šeimininkas rašo, kad variklis yra 2.3. Tiesa, tais metais į tą automobilį dėjo 2.9 Fordo V6. Greičiausiai čia tas ir bus. Su tom istoriniam retom mašinom taip ir yra, kad apie jas reikia labai labai daug domėtis.
Nu ir va, salonas su riešutmedžio apdaila, odinės sėdynės, nu toks roadsteris atrodo kaip kokių 100 metų senumo, bet nėra jis toks senas, 86 metų, pavarų svirtis primena kamšetraukį vyno. Tiesa, automatinė pavarų dėžė turėjo tik 3 pavaras, nelabai daug. Įdomu tai, kad Kalista vėliau nupirko Sangyongas ir pagamino 78 Kalistas, tai tikrai, tikrai retas modelis, nuvažiavo vat 11 tūkstančių mylių, kol aš čia skaitau, nuvažiavo dar kažkiek turbūt. Žodžiu, matosi žmogus tikrai, kuris parduoda, yra britiškų automobilių mylėtojas, nes va koks gražus džiagas stovi kieme. Tai toksai geras turėtų būti Sunday Drive'as, kainuoja tiesa, kaip naujas džipukas iš salono arba padaudotas biškį didesnis džipukas 15 800. Nedaug pasaulyje jų yra, galbūt esate vienas iš Panther Kalista entuziastų Lietuvoje ir norite tapti ambasadorium, tai jo, labai geras modelis, beje, labai įdomu, kad 3 valytuvai, tokie trumpučiai, bet 3, įdomu būtų pasižiūrėti, kaip jie veikia. Prašymai, jų šį kartą buvo tikrai nemažai, štai Domas klausė, ką manot apie Subaru Outback? Nuo 2008 iki 2012. Aš tai apie Subaru mano tik tai geri atsiliepimai, aišku, turi jie trūkumų ir turi kartais net labai didelių trūkumų. Būtent šitas modelis nuo 2008 jisai iki 2014 berods, iš tikrųjų tai nuo 2009 iki 2014 jie ir vienas baisiausių Outbackų, kokius greičiausiai yra pagaminę Subaru, bet čia tik tai mano nuomonė yra tokia. Tai žodžiu, skelbimuose nedaug yra jų už 4 500, pats tokį kažkada norėjau pirkti netaip seniai ir nu, jie 8-9 tūkstančiai iš tikrųjų, va toks aukso viduriukas, nes ką gali nupirkti 4 500, dėja, tik dizeliną ir šitiem varikliam visokių istorijų yra Subaru klube apie juos. Tai profesionalai sako, kad tiesiog lūšta alkūninis velenas, kiti sako, kad važiuoja po 400 tūkstančių kilometrų ir nieko nedaro, bet nėra stiprioji pusė dizeliniai varikliai Subaru. Įdomu tai, kad visi dizeliniai turi va tokią VRX-inę angą ant kapoto, tai tas turėtų gerai atrodyti, kai vairuoja ir žiūri per priekinį stiklą. Nu žodžiu, 4900 nuperka domai tau va tokį juodą Outbacką, mechaninį, su paprastu salonu, su, matau, čia yra retrofitinta multimedija. Įdomu tai, kad čia yra sudėtos Pirelli Soto Zero padangos, pats ant savo Outbacko tokias turėjau, liuksinės padangos, sudėvėjau iki paskutinių ir atidaviau į šiukšlyną. Tai, nu, tikrai ne pats įspūdingiausias Outbackas už tiek pinigų, žymiai geriau jie atrodo su šviesiais salonais, tai parinkau, aišku, ir tokį, bet šitas jau 500 išlipa iš biudžeto, gal domai nusiderėsi, gal kažkaip, nes nuvažiavus mašina tikrai labai daug, 370 tūkstančių, tačiau čia yra 2,5 benzas, jisai bus tylesnis negu dieselis, nevažiuos jisai labai greitai, bet Outbackai netam skirti yra. Gražus variklio skyrius, žodžiu, iš Amerikos jisai atkeliavęs, sako, kad pirktas sveikas Amerikoje, tikrai reikėtų dar pasitikrinti. Nu ir va, šviesus salonas daug geriau atrodo šitam Outback'e. Aš nusipirkęs gal dar cheminį pasidaryčiau ir važinėčiau kaip ponas. Tai, žodžiu, gana eklektiškai atrodo šitas Outback'as, tos lempos tokios su tokiu čia kažkokiu kampuku, priekinės irgi. Tikrai įdomiai atrodo, nu toks tų metų Japonijos automobilių dizaino mados. Kitas toks gana žemiškas prašymas, Evaldas Urbietis sako, kažkokių Opel insignijų parodykit susimildami. Tai aš iš karto paėmiau krem de la kremo Opel insignija OPC
komplektacijos. Įdomu tai, kad ratai čia yra nuo Buikerio galo, nes kitoje Atlanto pusėje Opel Insignias pardavinėja kaip Buikerio galus, tai kai kurie tiesiog nusiperka ten pamuštą regalą ir parsiveža į Lietuvą, persiklyjuoja Opelio ženkliukus ir važinėja savo smagiai. Beje, mačiau vieną Buick Encore vadinasi, o pas mus vadinasi Opel Moka, tai prieki buvo ženklelis Opelio, o gale buvo Buiko. Nu tai reiškia, aišku, į kurią vietą buvo smūgis. Anyways, Opel Insignia vienas geriausiai atrodančių greitų sedanų, nei Ford Mondeo taip gerai neatrodė, nei ten, nežinau, nu Audinės jau visai kita klasė yra. Bet žodžiu, tos didžiulės žiaunos prieki tikrai atrodo įspūdingai. Manau, jeigu paklausit manęs, tai Future Classic, bet aš čia toks labiau gal svajotojas, nei prognozuotojas, tai nereikėtų manim labai pasitikėti. Manau, irgi turėtų važiuoti greitai, bet aišku, viskas priklauso nuo savininko. Daug labai išorės nuotraukų šeimininkas sudėjo, nu ir viduje jisai netrodo toks greitas kaip išorėje, bet tiesiog tvarkingas odinis Opelio salonas. Vairas, šitas yra vairas labai patogus, nes ir Astros jisai buvo, ir kažkio Insignia, kurią esu bandęs irgi, vat net pakaustyti pedalai yra, tai tikrai turėtų sportiškai važiuoti. Nu, žodžiu, daug nuotraukų pridėta, bose aparatūra, sėdynės su atmintim, ekranas, žodžiu, tikras Opelio žiedelis. Kas man gražiausiai atrodo, tai žalias Opelio Insignios universalas, bet šitas nėra paprastas žalias universalas, nes jisai turi bronzinius ratus. Nesu matęs su bronziniais ratais, niekad negalvau, kad taip gali atrodyti, bet atrodo tikrai visai neblogai. Visi keturi varomi ratai šitoje Insignijai, tai nevažiuos jisai taip gerai kaip Audekas per visokius bekelynus, nes mano draugas Tomas Stojanas yra užklimdęs va tokią visiškai naują Insignia tešilinoj pievoj, bet čia gal tik tai padangų klausimas. Nu ir rudas salonas, tai žalia išorė, bronziniai ratai, rudas salonas, daug čia visokių spalvų vyksta, aišku, ir kainuoja beveik 15 tūkstančių, bet kad neapkaltintumėt manęs pižonizmu, va, 4200, vėl tas magiškas skaičius, Opel Insignia, universalas, paprasta, bet neprasta. Nuotraukos viską pasako, vat salonas, kaip ką tik žiūrėto, Outbacko, odos biški yra, bet biški yra ir tekstilės, nėra tų didžiulių ekranų, yra paprasti ciferblatai, informacinė sistema mažesnėme ekrane, bet žodžiu, mašina 3 kartus pigesnė negu ta, kur prieš tai žiūrėjom, bet ir tai turi visokių užuolaidėlių ir visko. Ir labai įdomu, kad čia nuotraukos nėra, bet kai Opel Insignia atsidaro bagažinės, tai jos po bagažinės dangčiu turi dar vieną lemputę, tai giminės baliui tikrai tapsi tikra žvaigždė, jeigu papasakosi tokių įdomių istorijų apie Opel Insignia. Dar vienas klausimas, štai Windows manęs klausė, kokia jūsų nuomonė apie Hyundai Tucson 2009 metų? Klausėt nuomonę ir gausit. 2009 metais Hyundai'us tą modelį vadino bent jau Europos rinkoje ir Amerikoje berods iX35. Tik tai vėliau, tai anksčiau jisai vadinosi Tucsonu, tada vadinosi iX35 ir vėl jisai nuo šiol vadinasi Tucsonu. Tai kad žinotumėt, apie ką eina kalba, štai toks skelbimas Hyundai iX35, 9000, dizelinas, mechaninė, visi varantis ratai. Esu važiavęs tokiu automobiliu iki Panevėžio, bet ir atgal, beje. Sėdėjau gale, ką žinau, viskas patiko, mašina tikrai patogi, bet kaip ir visi tie džipukai, šiek tiek yra kietesnė, bet jau tais metais Hyundai buvo susitvarkę su savo visom kokybėm ir jau pradėjo kasti vokiečių konkurentam į pasturgalius, tai tikrai geras automobilis, tai tokia ir mano nuomonė, bet mano
nuomonę, kuom šitas automobilis yra pats patraukliausias, tai kad seriale The Walking Dead pagrindiniai personažai su tokiu važinėjo ir bėgiojo nuo zombių, tai aš gerai jaučiausi tokioj mašinai, kai žinočiau, kad galima su ja nuo zombių pabėgti arba nepabėgti. Toliau Laurynas Danila klausia, o kaip iš Japonų veža mašinas, jei Japonijoje vairas ne kaip pas mus kairiai pusiai, o dešiniai? Tai ačiū Laurinai, kad paklausi, tikrai vėl praleidau gerą valandėlę forumuose, nes ir man pačiam įdomu pasidarė. Mūsų praeitoj laidoj buvo Mersas iš Japonijos atvažiavęs, tik vairas buvo teisingai pusiai, bet mygtukai buvo japoniški. Pasirodo, visos egzotiškos mašinos Japonijoje yra su vairu kairiai pusiai, o ne egzotiškos, visi eiliniai ten UK karai, su vairu dešiniai pusiai. O yra taip, kad jie iš tikrųjų gali užsisakyti ir Mersą, ir Džiagą, ir visus kitus BMW'us su vairu dešiniai pusiai, bet specialiai užsisako su vairu kairiai pusiai, nes taip automobilis tampa žymiai egzotiškesnis. Tikrai ta Japonija yra įdomi ir pilna paslapčių. Grįžtam prie žemiškesnių klausimų, tai Benas Kr klausė, gal galit patart, kokį automobilį įsigyti iki 5000 jaunai merginai? Tai jeigu kitą kartą klausit tokių klausimų, tai būtinai šiek tiek paklauskit specifiškiau kažkaip, nes aš tik tai vienas autopliuse tų skelbimų tūkstančiai, tai tikrai labai sunku yra surasti ir suprasti, ko nori žmogus. Gal merginai patinka prancūziški filmai, tada jam galima siūlyti Peugeot. Gal merginai patinka greitai lakstyti, tada civikai visokie. Nu, žodžiu, parinkau tokių tikrai variantų, kurie turėtų patikti. 5100, gal tą šimtuką nusiderėsit. Audi A3 kabrioletas. Visai buvau pamiršęs, kad šitie kabrioletai atrodo visai neblogai. Važiuoti turi jisai kaip golfas, nes ant golfo ir pastatytas yra, bet kadangi tai yra Audi, tai salonas bus iš geresnių medžiagų ir apskritai veidrodėlėje geriau žiūrėsis Audi priekinės grotelės negu golfas. Čia dar kabrioletas yra, tai žodžiu, tas toksai rudas salonas mane visiškai papirko ir manau, bet kuri jauna mergina Lietuvoje būtų laiminga su tokiu automobiliu. Tikiuosi, kad šūvis geras, tikiuosi, kad nusipirksit ir tikiuosi, kad tą 100 eurų nusiderėsit. Toliau kitas labai smagus automobilis, vėl už tą pačią magišką 4200 eurų sumą. Ford Fiesta. Vienas smagiausiai vairuojamų automobilių būtent iš tos mažos klasės, kur yra Ford Fiesta, Volkswagen Polo, Opel Corsa. Ir daug kitų mažylių, kurie tikrai smagiai važiuoja, ryja nedaug degalų, telpa visur. Šitas netgi yra tiesiog dviejų durų, nes mergina jauna, kaip suprantu, be vaikų ir šviesus salonas. Kiekvieną kartą patraukia mane šviesus salonas, atrodo tikrai visai fainai, visai funky, daug mygtukų, mažai ekranų, tai visiems pagal skonį. Turėtų važiuoti smagiai, 74 kW, tai greičio rekordų greičiausiai nedegins. Ir, kaip ir minėjau, Honda Civic. Negalėjau nepaspausti šito skelbimo, vien dėl numerių remelių. Auto Plus Feslap ribotos serijos remeliai, nedaug jų yra. Vienas yra ant mano automobilio ir dar koks 100 Lietuvoje važinėja, o gal kai kurie užsivakumavę laiko ateities kartoms ir parduos už eBay 100 000 bitcoinų. Žodžiu, Honda Civic 2006 metų su Type S apdailomis, šiek tiek va matau patrankytas, bet su dujom. Ir kaip sako šeimininkas, už 15 eurų mieste nuvažiuosit 400 km. Tai aš tiek nuvažiuoju su 60 litrų pilnu degalų, tai čia beveik 70 eurų, tai patikėkit, tikrai 15 eurų yra labai mažai už 400 km, jauna mergina, galbūt studentė, tai pats tas Type R uždėtas lipdukas, ne Type R, čia neapsigaukit. Nu ir viduj, kosmosas, kosmosėlis, pats tikriausias, pažiūrėkit, kokia
pavarų svirtis, kiek čia tų ekranų visokiausių, labai patogiai, pamenu, esu sėdėjęs Civic'e. Tai toks spaceship'as tikrai neblogas, ypač jeigu mergina mėgsta Japoniją, tai čia pats tas arba mėgsta ten Star Trek ar Star Wars filmus, nes viduje tai tikrai sėdi labai panašiai. Ir beje, kas įdomu, kad daug šitų mygtukų ir reguliavimų yra kaip ant Hondos S2000, kur pasidedi rankas ir gali va, čia savo pareguliuoti smagiai ir panašiai. Ir paskutinis mano pasiūlymas jaunai merginai už 5000 Alfa Romeo Mito 1.6. Jisai ant mažo Fiato yra pastatytas, neišsigaskit, nėra čia ta tikroji Alfa Romeo su itališku charakteriu, bet jinai raudona ir jinai atrodo tikrai pritrenkiančiai, tai jeigu jauna mergina mėgsta stilių ir ten visokias gražias tašės ar ką nežinau merginos mėgsta, tai tikrai geras automobiliukas būtų, odinis salonas, gražus Alfa Romeo vairas, žodžiu, tikrai, tikrai neprastas pasirinkimas, tikiuosi atspėjau, jeigu neatspėjau, drąsiai komentaruose klauskit, ką dar reikėtų parodyti, siūskit ir savo skelbimus, siūskit viską, ką radot įdomaus, galit netgi atsiųsti, ką radot neįdomaus, gal aš kažką rasiu tame kažkokie razinkę ar cinkelį. Ačiū, kad žiūrėjote vienus pliusus, susitiksim su jumis kaip visada po savaitės. Iki!